Ну, здорово, жировый. Ты на чем породы с вена слабта, слабта кода. Bet aš jį parodysiu video pabaigoje. O dabar varome dalyvauti varžybose. Na, tiksliau, ne pabaigoje. Galiu parodyti bet kuriuo metu. Pavyzdžiui, netgi laimėsiu varžybos. Pavyzdžiui, dabar galiu įvesti kodą, bet ne. Aš dar palauksiu. Galbūt aš pasiekiau maksimalų įdomų žemėlapį. Jau. Varome į mūsų tą mapą. Kuriame mes farminamės. Tikiuosi, matėte mano vaizdo įrašą, bet aš žinau, kad jūs matėte mano vaizdo įrašą, kur aš rodžiau kaip farmintis, labai paprastai. Tiesiog dar kartą galiu parodyti, kas nematė, gal kas praleido. Eina man gerą kampą, už tai reikia bakštį. Bet va tokiam farmui, žinot, ko reikia? Reikia magneto. O jeigu jūs norite gauti daug XP, tikrai žiauri daug, tai aš jums turiu gerą idėją. Labai žinokit gerą idėją. Pavyzdžiui, man liko 30 minučių žaisti iki va šito keiso, gal aš labai jo noriu. Aš norėčiau gal va šitą keisą, bet manau dabar, kadangi kodą šitą ir yra, kad aš parodysiu jums kodą, tai va, einam ant meniu, šopas, leidim kod, tik toksai kodas, ir štai, išeinam ir mes gauname 30 minučių šito. Tai reiškia, kad jeigu mes užtikrinsim puikų šitą dalyką ir mes gausime tiesiog visus 30 minučių. Reikia būti 30 minučių game, tai tiesiog idealu, ne 30 sekundų, o 30 minučių netgi. Tai labai džiugu, kad tokį kodą aš radau. Ačiū, kad žiūrėtumės, buvo žinkau daug viso gero.